parapijoje vadovaujant klebonui kunigui Jonui Stankevičiui buvo atlikti šie darbai. Pastatyti parapijos namai, pastatyta bažnyčia ir dalyje pastato įrengta klebonija. Įrengtas tabernakulis bažnyčioje, pagaminti nauji suolai, klausyklos, Švento Jono Pauliaus antrojo garbės skirtas altorius su šventąja relikvija. Naujai įrengta įgarsinimo sistema bažnyčiai, įrengta lauko ir altorijos apšvietimas, įrengtas vaizdo aplinkos stebėjimo sistema. Iš tiesų, gerojo ganytojo parapija yra viena Lietuvoje, kas kiti tokio vardo nėra suteikę. Kągi bažnyčia rytoj paliksiu 18 val. Šilmingose šventose mišiuose. Atvyks naujasis klebonas, taip pat esu pakvietęs visus mano miesto kunigus. O dabar čia buvo turgus, dabar kaip tik ką nežinau, čia duosiu. Bet jau čia šitą jau čia nemus. Šitą aš klausau. Šitas nu, va, iki čia. Žinai, kur tas darbuotojų sąrašas? Visiems rankas. Kur tas darbuotojų sąrašas? Darbuotojų sąrašas čia. Zita, darbuotojų sąrašas. Darbuotojų sąrašas. O čia. Naujai paskirtam klebonui, kunigui Gestučiui Grabauskui, artimiausiu metu reikės tęsti šios numatytus darbus. Bažnyčios vitražų rengimas, naujo varpo įsigijimas. Čia kur reikės pramatyta. Bažnyčios šventorius prižiūrimas tinkamai, kunigo Ričardo Repšio kapas tvarkingas. Menių vertybių bažnyčia neturi. Čia pirmas omenyje. Dabar gero ganyto bažnyčio mišios aukojimus kasdien 8 ir 18, šeštadieniais 9, 10 ir 18 valandomis. Sekmadieniais ir per šventes 8, 9, pusė 11, 12 ir 13 valandomis. Pagal seną tradiciją parapijoje vyksta gegužinės, birželinės ir spalio mėnesio pamaldos. Kviečiame paklausyti jo ekscelencijos Kauno arkivyskupo metropolito Sigito Tamkevičiaus padėkos rašto skirto jo kilnybei kunigui Jonui Stankevičiui. Jums padėkant gerojo ganytojo parapijos klebono pareigas ir noriu nuoširdžiai padėkoti jums už jūsų kunigiškąją tarnystę. Visuomet jūsų asmenyje turėjau ir tebeturiu ištikimą ir atsakingą bendradarbį, kuris niekuomet neabejoja skiriamas į tas pareigas, kurios tuo metu yra reikalingiausios arkivyskupijai ir ištikimai jas vykdo. Ypatingą vietą jūsų kunigiškame gyvenime užima Kauno gerojo ganytojo parapija. Jūs tapote pirmuoju jos klebonu, atvykote, kai čia nebuvo jokių pastatų, tik žmonės pavesti jūsų rūpesčiu. Jūsų ištikimų uolumu kūrėte parapijos bendruomenę, rūpinotės koplyčios ir bažnyčios statybą ir dabar visi gali paliudyti, kad Kauno gerojo ganytojo parapija yra gyva tikinčiųjų bendruomenė. Mylinti savo kunigus, gyvenanti tarpusavio pagalbos ir meilės dvasia. Esu įsitikinęs, kad šie žmonės yra pats geriausias jūsų uolaus darbo įvertinimas. Dėkoju jums už visus nuveiktus darbus ir tikiu, kad dar daug gerų darbų nuveiksite Kristaus bažnyčios ir visų tikinčiųjų labui. Linkiu gerojo Viešpaties palaimos ir globos jūsų gyvenimo kelyje, kad visuomet būtumėte šviesiu pavyzdžiu visiems jūs pažįstantiems, visiems, kuriems yra tekę darbuotis draugė su jumis. Su dėkingumu ir ganytojiškų palaiminimu pasirašo jo ekscelencija Kauno arkivyskupas metropolitas Sigitas Tamkevičius. Šalia matau mūsų gerbiamą ir mylimą buvusį parapijietį, poną Vydą Gerbilą su žmona, šios parapijos buvusį gyventoją, Seimo pirmininko pirmojo pavaduotojo, buvusį Seimo pirmininką ir ėjusį įvairias pareigas. Kurį laiką ponas Vydas gyveno šioje parapijoje ir jam nuoširdžiai dėkoju už pagalbą, statant šią bažnyčią. Savo laiku pono Vydo Gedvilo dėka gavome lėšų iš vyriausybės fondų ir tais pinigais buvo uždengta bažnyčios stogas. Tai vienais metais, po to kitais metais iš viso 250 tūkstančių
indėlis į šią bažnyčią būtent rūpestis ir suorganizavimas lėšų šiai gerojo ganytojo parapijos statybos reikmėms. Šalia mūsų yra taip pat ir gerbiamas statybinės centro direktorius, su kuriuo ponas Stanislovas pasimezgė šito bendradarbiavimas eilį metų. Štai jo iniciatyva ir palaikymo buvo daromos klausyklos, suolai ir kiti reikmenys. Visuomet kreipdavosi į statybos rengimo centrą. Pas gerbiamą direktorių visada jisai mielai padėdavo, visada mielai spręsdavo visus iškilusius klausimus. Taigi, ponas Stanislovai, jau kaitinu širdžiai dėkoju už bendrystę, už palaikymą ir pagalbą šiai bažnyčiai. Visų išvardyti neįmanoma, kam padėkoti, svarbiausia reikėtų padėkoti visiems žmonėms, nes ši bažnyčia yra pastatyta daugumoje jūsų lėšomis. Ir bažnyčia tai yra ne klebono, ne kito kunigo, kuris ateis, ar vienas, ar kitas, bet yra jūsų namai. Jums buvo statoma bažnyčia ir jūsų čia yra Dievo Tėvo namai. Mano tikslas buvo pastatyti Dievui namus šiame mikrorajone. Ir manau, kad tai pavyko padaryti, padedant jums, jūsų gerovai, jūsų širdžių dosnumui. Taigi, kaip jūs puikiai žinote, pagrindinės aukos šiai bažnyčiai tai yra parapijos tikinčiųjų aukos. Ir ši bažnyčia išskirtinai yra šios parapijos žmonių bažnyčia. Čia jums nupylėme jūsų kelią.
toks neilgas buvo 17 metų kelias iki čia. Ir dabar jūs išeinat gydytis, tai čia jums visokios ramunėlės, medatkėlės, kad pasveiktumėt ar padėlėt. Ir nepamirštumėt, kad tas kelias vėl eina atgal pas mus. Gerbiamas kunige Jonai, priminėt jums 17 metų, tikrai daugoka, pralėkė jos jie kaip viena diena. Ir aišku, kad tie 17 metų parapijos ryšiai su mokyklom, kurie buvomės gali dėka jūsų, jie yra pavyzdys turbūt visai Lietuvai. Stiprios sveikatos, jums ir dalies Dievo palaimus, vykti gerą ir ganytų parapijos katės. Te laimina ir te stiprina jūs Dievas, parapijos pastoracinė taryba, sielovados centro darbuotojai. Ilgiausių metų, linkime sveikatos metų, jie buvo visada pas mane ir aš perduodžiu darbuotojai. Visi kiti smulkmenos, taip pat kitus. Ai, galėtų per čia išėti. Gerai, bolas. Atsipėčiau, kad jos duris pabėgti. Neikėtų man šitai. O kas čia dabar? Čia, nu, vienas minutis yra. Ne, vis yra, ne, kitas nervis. Ai, tu nereikia. Čia natūrali šviesai. Jo, ten atsidaro langas elektrinis. Elektrinis? A, ta knopka kampe. Darinėjasi. Mokiniai Jėzui tarė, štai dabar tu aiškiai kalbi ir nepasakai jokių palyginimų. Mes dabar matome, kad tu viską žinai ir nereikia tavęs klausinėti. Todėl ir mes tikime, kad tu esi išėjęs iš Dievo. Jėzus jiems atsakė, pagaliau tikite, štai ateis valanda ir netgi yra ateivisi, kai jūs įsisklaidysite per savo ir paliksite mane vieną. Tačiau aš ne vienas, nes su manimi yra Tėvas. Aš jums tai kalbėjau, kad manyje atrastumėte ramybę. Pasaulyje jūsų priespauda laukia, bet jūs būkite drąsūs. Aš nugalėjau pasaulį. Girdėjote viešpaties žodį. Pirmiausia, tai turbūt padėkoti ir ištarti nuo širdų ačiū buvusiam šios parapijos klebonui kunigui Jonui Stankevičiui, kuris kartu su jumis prieš 17 metų žengė pirmuosius žingsnius, kuriant naują gerojo ganytojo parapiją Kaune. Taip pat jūs visus kviečiu su meile priimti naujai paskirtai
patyrusi, buvusi Jurbarko dekano, dekanato dekana, švenčiausios Trejybės bažnyčios kleboną, monsinjorą kunigą Kęstutį Grabauską. Nuoširdus ir mylintis žmonės. Tikiu, kad parapijos aktyvas padės naujam klebonui susipažinti su parapija. Parapija yra labai stipri, kada ji yra gyva. Todėl daugelis dalykų priklausys ir nuo jūsų. Ne tik tai nuo jūsų. Mylėkite, saugokite ir visom keliopai padėkite. O jis atitinkamai, naujasis klebonas, tikrai dės visas pastangas, kad viską tai, kas yra sukurta, tik tai būtų gerinama. Ir visą tai, ką sukūrė kunigas Jonas, būdamas čia, šioje parapijoje, stengsis tęsti, mylėti jūs, o tai reikia vieno iš jūsų – aktyvumo ir nuoširdžios maldos. Taip pat šiandien jūsų parapijoje pradeda veikla pastoracijoje ir du nauji paskirti vikarai – kunigas Nerijus Vyšniauskas ir kunigas Nerijus Vyras. Taigi trys nauji kunigai jūsų bendruomenėje. Priimkite juos ir mylėkite. Vadovaudamasis kanonų teisės kodeksu
šventą dvasę viešpatį gaivintoją. Kylančiai iš tėvo sūnams, su tėvo sūnumi garbinama bei šlovinama, kalbėjusia per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmių atleisti, laukiu jūsų prisikėlimo ir būsimo amžino gyvenimo. Taip pat tvirtai priimu ir išpažįstu visą tai, ką bažnyčia apie tikėjimą dorogiškai kaip yra nutarusi, arba gal ką galia mokyti yra paskelbusi. Taip pat išpažįstu ir visas Kristus įsteigtosios bažnyčios paslaptis, ypatingai jos sakramentus, šventų mišių auką ir Romos popiežiaus primatą. Aš, Kęstutis Grabauskas, paskirtas Kauno gero ganyto parapijos klebonu, švenčiausios trejybės akivaizdoje pasižadu, šias man vietos ordinaro pavestas pareigas, eiti ištikimai ir tinkamai laikytis visuotinės bažnyčios įstatymų ir šios arkivyskupijos nuostatų. Tai vykti, tai padeda man Dievas ir ši šventoji evangelija. Įvedu tave į šios bažnyčios klebono pareigas. Pavedu tau vadovauti jai priklausančioms sieloms, rūpinti šių Dievo namų grožių ir išlaikymų. Darbuokis ir atmink, kad teismo dieną turėsi Dievui duoti apyskaitą. Vardan Dievo Tėvo, Sūnaus ir Šventosios.
jūsų pagalbos, kad mes visi kartu bendromis pastangomis taip rūpintumės. Noris palydėti tikėjimo keliu gyvenime Jėzų Kristų, gyvenime šventą dvasę, toliau puošti šį pastatą, rūpintis parapijos, ten sielovada, jos struktūromis visomis. Noriu padėkoti šios bažnyčios darbuotojams, teko dabar šiandien susitikti už jų nuoširdumą, kurie mane priėmė, tokį draugiškumą. Ačiū visiems, kad esate ir kartu, kaip sakant, draugiška šeima, burkim statyti mūsų bažnyčios ateitį, mūsų parapijos ateitį. Gerbiamas monsinjorai Kęstuti, nuoširdžiai sveikiname, pradėjus tarnystę mūsų parapijoje. Linkime tęsti ir plėtoti pradėtų sielovados darbą kartu su parapijiečių pagalba ir auginti mūsų bendruomenę Dievo garbei. Te padeda mums Dievo. Gegužės 18 Kaunas. Šiuo metu gegužės 18 dieną dalyvavom Kauno 1 dekanato dekanui Vytautui Grigaravičiui, buvusiam gero Benito parapijos klebonui kunigui Jonui Stankevičiui ir naujam paskirtam monsinjorui kunigui Kęstučiui Grabauskui, vadovaujantis jūsų 2015 balandžio 14 numeris 5 dekretu, buvo perduota Kauno gerojo Benito bažnyčios ir parapijos turtas rasta. Gerojo ganytojo bažnyčia pastatyta naujai 2009 metais gegužės 3 dieną.